20 užduotis. Automobilis važiuodamas pastoviu 90 km per valandą greičiu 100 km nuvažiuoti sunaudoja A litrų benzino. Užrašykite reiškiniu, kiek litrų benzino sunaudos automobilis, jei nuvažiuos B km tuo pačiu pastoviu 90 km per valandą greičiu. Bla bla bla. Dabar sako, kad greitis bus tas pats. Tiek tuo atveju. Nu tai mes čia šiaip galite atpažinti, kad turim ne ką kito kaip tiesioginį proporcingumą. Dabar įsivaizduokit, greitis, gerai, įsivaizduokim iš tikrųjų, kaip vyksta su automobiliais. Iš tikrųjų, kuo didesnis greitis, sakykime V, ne, tai tuo sąnaudos didesnės, ar ne? Bet kuo didesnis greitis, tai per, tarkim, tam tikrą laiko vienetą, tu nuvažiuoji didesnį atstumą. Nu tai tuo metu ir sąnaudos turi padidėti, ar ne? Dabar jeigu greitis mažesnis, tai ir laiko daugiau užtrunka keliauti tą patį, sakykime, atstumą. Bet tačiau mažėja kuro sąnaudos. Nu tikrai, kuo lėčiau važiuosi, tuo mažiau reikės kuro sunaudoti. Dabar greitis tiek vienu, tiek kitu bandymu yra toks pats 90 km per valandą greičiu. Mes iš tikrųjų net neturim galvoti apie šitos skaičius ir nieko nedarysim su tuo greičiu. Čia tiesiog buvo esmė, kad tas greitis yra tas pats. Ok, dabar kodėl aš sakau tiesioginis proporcingumas? Dėl to, kad nieks nekinta. Juk čia pasakyta, kad mašina ima 100 km A litrų benzino. Tai realiai, jeigu važiuoja tokiu pačiu greičiu, tai jeigu mažiau kilometrų nuvažiuos, tai mažiau sunaudos degalų. Bet, nu, ta prasme, proporcingai mažiau. Nėra, kad vat, iš oro, kaip ten keičiasi tie greičiai. O jeigu, sakykime, atstumas bus ilgesnis, tai analogiškai kuro sąnaudos padidės. Dabar duota sąlygoje, kad jei nuvažiuos B kilometrų tuo pačiu, tai mes dabar žinome, kad, nu ne tai, kad žinome, bet užrašome, kad B kilometrų važiuos. O kiek litrų išnaudos, nežino. Bet mes pagal tiesioginio proporcingumo taisyklę galim pasakyti, kad x lygu, šituos du reikia sudauginti įstrižai, kurie yra šalia x, tai B kart A ir viską reikia padalinti iš 100. Padalinam, nu tai realiai viskas, ką čia mums reikia padaryti, nes jau net duota sąlygų, kad yra toks variantas, čia tik aš ne visai tai parašiau, jie iš pradžių A kart B padalino iš 100, bet tai esmės nekeičia. Tikiuosi, kad supratot, visiškai nesunki užduotis, A variantas. Viskas. Tikiuosi, kad pamoka buvo naudinga. Jeigu turi kitų uždavinių, kurių sprendimus norėtum sužinoti, būtinai parašyk man. Aš pabandysiu nufilmuoti video ir pasidalinsiu juo ne tik su tavimi, bet ir su visa bendruomenė. Taip tu padėsi man ir mūsų bendruomeniai augti reikiamą kryptimi. Jeigu pamokos neužteko ir norėtum individualaus dėmesio, kviečiu tave užsiregistruoti per Calendly platformą į individualią pamoką. Iki greito.